Yeah.
čia tik šiandieną mes žaidžiame ne kvadratą, bet nuotaika nuo to nesuprastė. Ir dar viena viržio ataka. Du taškai, kurias pelno matas. Ei, tu vandensmėje. Vandensmėje. 8-6, taškas į tašką vyksta. Pabūtų, aš nuo košmaro jau eilinio, ką aš supratau, kad aš šiandien visas išdynės ir nesupratau. Ar šitas sapno pranašingas panašu, eik pasu kaip bolė. Jūsų manestadai, skos prieskis, jūsų tikrųjų. Ne visai gali būt, kad nesiprausęs vyksiu aš, šiandien vyksiu aš. Ką daryti, kaip nesiprausti, kur važiuoju, aš šiandien į miestą. Tirksiu papirkus, žalis reikštukais, bet negaliu, nesu jų dalykus. Čia, man reikas gyvam šiandien pasakyti. Kodėl vandens nėra? Atakai! Dvirtis į priežių nesvilenčius. Ir paskutinė merginų ataka! Vandens nėra. Liko penkios. Kodėl vandens nėra? Kur jis dėjo? Kodėl vandens nėra? Kur jis dėjo? Beliko padaryti tik tai vieną smulkmenėlę išsivalyti dantukus. Stoviu aš, o priešais veidrodį voliuoja ir raikau rankas. Kai dantų pastą atsukioju, imu šepetėlį, dantų kišu po kranu ir suprantu, nieks nevyks, ogi nieks nevyks. Kas čia daro, kodėl tai yra, planai yra, kelias yra, ką daryti, panai sakyti, vanduo dingo, plaukai nuslinko, nu ir ką tai man į tai atsakyti. Ir vėl vandens nėra. Vandens nėra. Ir vėl vandens nėra. Vandens nėra. Ir vėl vandens nėra. Kur jis dingo? Ir vėl vandens nėra. Kur jis dingo? Susikroviau savo visus daiktus ir nusprendžiau aš iš čia išėjai po galais. Buvo su tėvais įsiskyr. Aš apsiverkiau, norėjau aš nusiplauti džilai. Ką? Ogi vandens nėra. Kur jis dingo? Ei, tu vandens nėra. Kur jis dingo? Ei, tu vandens nėra. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. Nacheon da saro un inganjeogin yeoja. Coffee han jane yeoyureul aneun pumgyeok inneun yeoja. Bami omya simjangi bugeowojineun yeoja. Geureon banjeon inneun yeoja. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, lady.
여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 몇 년까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오 강남스타일